artimi ir ieško vienas kito tamsoje, degdami abu liepsna, jie dviese. Vienatvė kaip tamsa baugi, už rankos tu mane imi, aš noriu tavo būti. Tavo tamsus pažadai, kai nušvis ar tu tikrai tiesiesi. Žodžiai ištarti lengvai, dar nereiškia visiškai juk nieko. Mūsų apsvaigina tik aistra, o noras būti visada. Tai man vieną gražią dieną, bet pašoki, dar šitą šokį su manim. Uždegi mane svaigia aistros ugnim. Viską man žadėk, meloki ir mylėk, mylėk. Žino tokia karšta, man paskirta yra naktis viena. Tavo kūnas man kalbės, jis be žodžių patikės. Tu mano, mano, po nakties diena ateis, jei ir vėl naktis pakeis. Būk mano, nereikia ateities žinok, tu savo jausmui atsiduok. Šiandien žemės rojus tavo bus. Pašoki, dar šitą šokį su manim. Uždegi mane svaigia aistros ugnim. Viską man žadėk, meloki ir mylėk, mylėk. Žino tokia karšta, man paskirta yra naktis viena. Laikyk mane priglaudęs, tave aš noriu jausti. Buvau paklydus, tu radai mane. Mūsų apsvaigina tik aistra, o noras būti visada. Ateina vieną gražią dieną, bet pašoki, dar šitą šokį su manim. Uždegi mane svaigia aistros ugnim. Viską man žadėk, meloki ir mylėk, mylėk. Žino tokia karšta, man paskirta yra naktis viena. Pašoki, dar šitą šokį su manim. Uždegi mane svaigia aistros ugnim. Viską man žadėk, meloki ir mylėk, mylėk. Žino tokia karšta, man paskirta yra naktis viena. Ponia ir ponios, grupė Dreams ir korumpuotas Tarašaitė. Matėme ką tik grupė Be Dream ir Irena Žvangulienė. Taip pat grojo grupė Vairolazdė, kuri... Ne, čia grupė iš Rusijos Rūlį. A. Taip pat Asta Chorienė ir grupė Belenai. Malonu. Paplojam visiems pirmajam blokui. Kągi, ruošiasi lipti ant scenos grupė Bad Boys Blue. Massive Attack. Valerijus Ivanovas šiandien groja? Ne, čia jo nebus. Čia kitas kontraktas. Atsiprašau, ne ten vartom. Kągi, kokių grupių norėtume dabar išgirsti? Aš manau, kad žmonės nori pamatyti kažką tokio seno, bet tuo pačiu ir jaunatviško. Kad ir ekonomiško, bet ir gerai varančio. Su ūsais, bet ir gerai atrodančio. Taip nebūna. Būna, balsas iš dangaus tuoj praneštą paslaptingą vardą. Ponios ir ponai, jauniausia šio vakaro mūsų grupė Rondo.